Taip atsitiko, kad gavau ten daug celių iš laptopų, iš jau tokių nudėvėtų laptopų, tai va, teko, galvoju, panaudosiu, tai apie tai ir pašnekėsiu šiek tiek. Tai va, pradėsiu nuo, ką naudojate, yra va, įranga, tai buvo pakrovimui ir iškrovimui naudojau į Max 6 įvairiais variantais, va, mini ir daug tokių va, kroviklių universalių. Nu ir kad tokį kiekį kraunant pamaitinti reikėjo nu, tokių šiek tiek galingų maitblokių. Teko panaudojo apie porą, nes vienas apie toksai tas įmaksas iki 50 vatų, į 60 minučių, tai tokių 13, tai jau gaunasi nemažai. Nu va, daug laikiklių su iš va, tokio tipo, nu, prilituoti laidai, nu, termometras, tai čia va, toksai infraredinis iš arcelo. Nu va, ir krūva tokių teko va, ardi. Kas nors. Ar, nu ten tas ar, daug ardymo, daug, sakant, daužimo į žemę tų laptopų, kad išrinkti tą plastmasinį korpusą. Va, jeigu ten tos lygiagrečiai sujungtus blokus pasilikdavau ir dėdavau krauti. O toks. Va, nu, kai jau išardai, tai tenka pasikrauti, tenka pakrauti jas lygiagrečiai, sujungus į kelias grupės prie vieno kroviklio. Nu ir kažkiek stebėti temperatūrą, kad labai nekaisu jau ten, kurios kaisa, tai jau meti lauk ten utilizacijai kažkur tai jau. Nu, kai pakrauni, tai reikia iškrauti ir nu, iškraudinėdavo kiekvieną, nu, su kiekvienu krovikliu po vieną celę, 1 amperą srovę, nors šiaip tai gali ir 2 amperų srovę maksimaliai, kiti modeliai į makso gali 1 amperą atrodo. Nu, aišku, kai buvo tie lygiagrečiai sujungti blokai, tai jau išardydavo po vieną celę. Nu va, jau kaip pasirinktos, tai jau kokio ten jau 200 miliampervalandžių celės, tai jau, nu, gal jau nebepanaudosi ir mažiau, tai va, toks va, nu jau, kurios jau geros talpos sąlygina jau. Užrašydavau su markeriu ant celės, kokią talpą gaudavosi miliam per valandėm. Nu ir lipduko tai tokių va, kaip tik turėjau ant celės, kaip tik va tokių va, nu ir pagal talpos kažkiek rūšiavau ten iki amper valandžios intervalę nuo 1 iki 2 ampervalandžių, nuo 2 ampervalandžių ir daugiau. Nu, kol buvo mažai, tai buvo dėžutės, kai jau pasidarė daugiau, tai tapo dėžės. Nu, va, tos jau celės, kai nustatyta talpa, jau vėl nustatyta. Vėl pastatau kraut, nu, kai jau pasikrauna, jau pradeda pipsėti kažkiek tai, ten vėl suvedu ten tos duomenys, kada jie ten pasikrovė,
įdomi bazė. Ir tegu jau ten stovi kažkurį tai laiką. Nu, dabar tas jau pakrautas vėl po nustatyto ant velo, nu, mano atveju ten 30 dienų, kartais gavosi daugiau, ten pasitikrinę, davau ten celių įtampą. Ir jeigu jau matosi, kad ten jau ne kažką ten, ten tos įtampa mažesnė ten kokia negu du, nu, tai ar ten vienas koks, nu, vienas kablelis kažkiek, tai jau išmetamas. O kur likusių, tai jis įrašydavo duomenis į duombazę. Data, celės, į kokią gautą įtampą. Nu, va, taip jau gan ilgai čia tas procesas, nežinau, gal visas užtruko, nes buvo nemažai, va, ir va, rezultatai kokie gavosi. Daugiausiai iš tų celių gavosi, tai intervalo nuo 1 iki 2 amperų valandžių apie 1000, mažiau negu 1 amperų valandžių apie 400, intervalė nuo 2 iki 3 apie 300. Nu, kartais buvo davo tokiu atveju, kad ten iš viso visos baterijos celės blogos. Na ir kažkiek filmuko, kaip tas procesas vyko ten tas. Va. Nu, dar tokia naudinga nuoroda, jeigu kas tokiu, kaip galima paką susikonstruoti iš celių, parenkiant, jeigu visų celių skirtingos talpos. Va, radau ten kažkas ten elektrinių dvi, nu, radau. O dabar kaip atrodo duombazė. Va, čia yra su AC sudarytas, čia ta pagrindinė lentelė. Ir užklausas joje. Nu, tai tiek, va. Apie... You are now unmuted. Žiūrėk, jau ten mačiau, YouTube'o linkas pas tave buvo, sakai, dalis gal galėsi į čatą kažkurį mesti, nes nemanau, kad ten kolektyvas nusižiūrėjo nuo skryno, jeigu kažkam būtų įdomu. Ai, okay. Tai čia, to prasme, ne dabar, tiesiog šiaip mes bus archyve. Gerai, nes matau ten ir... YouTube kanalas Makerspace'o gimė nesenai. Dar aš tokį šiaip klausimą turiu, nelabai gal tiesiogiai su tavo prezentacija, bet tiek pačiam kilę kartą, tiek Makerspace'e, kiek žiūrėdau irgi, jeigu Hebra su Pekė žaidžia. Tu rašėjai atrinkimą su utilizacijai, tai vat ir norėjau paklausti, realiai selių, lipo selių pačių utilizacija užsiminėja ar tiesiog kažkur palinemoną nuleidė? O jeigu užsiminėjai, tai... Kur aplamai Kaune, sakykime, priema didesniais kiekis, nes kiek suprantu, pas tave čia jau tikrai nemažai buvo. Šiaip tai, pavyzdžiui, yra maksimuose, ten yra ten tos tiesiog dėžės, kurios skirtos baterijoms, ten prekybos centruose ten yra, nu, ten, kur toliau eina į Žalvarį, ten ta, kuris, nu, yra tos įmonės, kurios ten... Tas atlikas superka elektroninės, aišku, ten baterijų, bet aš vienoje irgi iš tokių įmonių dirbu, bet jeigu tų baterijų kaip tokių, nu, ne visur priima, reikia jau domėtis, kur konkreti įmonė, jeigu didesni kiekiai ten, kokia ten nuo Teslos, dar kažkokia, jeigu tokia stambiau žiūrėti. O jeigu ten maži, ten tiesiog yra ten priekybcentriuose, yra ten tos dėžės utilizacija baterijų. Nu, okay. Na, ačiū. Na, aš visada ten čia galvodavau, žinai, nes kolonėlės jo irgi matės, bet galvo ten dviem, trim neteisi su peku 50. Okay. Gal yra klausimų dar?